Savo medalių kolekciją sieks papildyti ir dar vienas Lietuvos kovotojas – Karolis Bauža. Prieš pusmetį Europos čempionate Austrijos sostinėje Vienoje Lietuvos kovotojas iškovojo penktąją vietą. Šįsyk jo lauks dar rimtesnis iššūkis – tarp geriausių pasaulio kovotojų esantis Japonijos dziudo meistrai. Kaip ir sakyčiau, kad gal dar taip, nes pagrindiniai Japonai ir yra reitinguose pirmi numeriai. Tai sakyčiau tikrai, su Japonais ne pačios tikrai nelengviausios kovos, sakyčiau vienas sunkiausias. Nors buvo kovojęs dabar, tai Maskvoje buvo susidūręs su Japonu pirmo numeriu, tai nugalimas. Pats sportininkas pasaulio čempionate savo konkrečių uždavinių nekelia, tačiau tikisi pasirodyti kuo geriau ir su kiekvienu varžovu kausis iš paskutiniųjų. Pasak Baužos, tokius pačius tikslus kelia kiekvienas Lietuvos sportininkas. Kaip mano pasakymas yra, tai tas toks, kad va, kaip pats pasakau, kad siekiu tikslą iki galo, tai manau, kad ir kolegos yra, kad va, jų tikslas kuo geriau ir siekti tikslą iki galo, kad va, kuo geresnių rezultatų. Visi su charakteriais visi važiuojam, kad ko geriau norisi, kad gal praeitą pasaulį parvežė medalį, gal norisi šitam, gal pavyks parvežti kažką. Prieš metus Karolis Bauža Europos iki 23 metų čempionate nepaliko šansų ne vienam varžovui ir iškovojo aukso medalį. Jis taip pat yra pasipuošęs 2009 metų Europos čempionato bronzos medaliu. Yra daugkartinis Lietuvos čempionato nugalėtojas ir prizininkas. Gediminas Žigelis, Linas Citvaras, Sport 1 žinios plus, Kaunas.